dėl norėjimo palaikyti aukštą tempą ir spartą. Parašovas. Jis taip pat yra stabdomas. Čepukaitis čia dirba išsijuosęs, dirba ir viršvalandžius po savojų krepšių. Skučas greitoje atakoje nėra taškų. Čia yra supermenas Vaidas Čepukaitis. Nikita Balašovas vaikiškai sužaidė po krepšių ir minus 4 tame santykyje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.